čia imsiu nulį. Ai, minus keturis gali patogiausia būtų. O tai aš, kada statau skaičius, statau iš eilės. Paimu neigiamą ir tada gaunu nulį, gaunu keturis ir gaunu galiu aštuonis, jau čia ne taip. Ar tu žinai, kad tu turi ypatingą dovaną? Ar tu iš tikrųjų supranti, kad tu supranti tai, ką labai daug tėvų kaip nesupras? Žinokit, suplis visai kitas. Ir mergaitės, ir berniukai. Visiškai kitas būna, bet tokių mokytojų yra retas. Aš tas sekundės turbūt prisiminsiu visą gyvenimą, kiek man teko va taip penktoką, šeštoką pakelti iš miego visą. Tai, kad mes, tarkim, galiu pasakyti, viskas, mokytoja, darom pertrauką, nes jau prasidėjo ten kokias 2 valandas ir tada mes tiesiog einam pas ją ten ką nors užkandam, pasišnekam iš širdies ir jinai man papasakoja, kas gero jos fronte, aš jai pasakau, kas mano fronte įdomesnio. Ir va tai va tiesiog toksai komunikavimas nuolatinis man labai patinka. Ir aš neįsivaizduoju, kaip aš be tos mokytojos gyvensiu Aurelijos, nes jinai yra tikrai Mes nuostabi. ją suvalgysim arba atiduosim, kas čia pirko. Taip, Dėsim iš šaldytuvo mokytojus. Aha, taip. Jūs mane. Taigi kaip jūs mėgstat varškę? Reikia visada pamaišyti labai labai dažnai, kadangi jinai mėgsta. Plėvelė ten viršaus. Nu, ne plėvelė, jinai mėgsta prisipilt. Pienas jisai visada. Jeigu jo Sviestas. nemaišysi, jisai išsukam ugnį. Taip, o. O. O, dabar. Ir dabar žiūrėkit, koks stebuklas. Kvepia. O, o, o. Ir jau gaunasi? Taip, gaunasi Tik varškė. įpilus pasukai. Taip, čia va. minutės reikalas yra. Va, Tada tai traukia, iš viso. matot? Praeitą kartą tai dar greičiau buvo. Va, sutraukia. Nes labiau Čia žinau. daug skaniau. Tik kad aš O jei matau, dar su kaimišku pienu? Taip, Ir tai čia kaimiško pieno, tai čia, o, čia gautųsi jaunai riebi, bet mes, kadangi aš riebi, tai nenoriu labai. Va. Retai svečių turit mokytojai? Prašau. Retai svečių turit? Taip jau dažnai. Bus laiko, kada pradėsiu dirbti, bus laiko, tai bus dažniau, surūgindavo tą pieną, įdėdavo į karštą vandenį su visu kokiu indu ir jis sutraukdavo varškę, bet jis tada gaunasi rūgšti ta varškė. Ir tas saldaus pieno man pamokino mama, kažkada tai pamokino, ir jinai sūris darydavo to saldaus pieno. Yra iki parduotuvėse sūris dabar, aldos jokios nebus. Jeigu aš prasibrausiu universitetus, nu į ką, irgi, kažin ar paprastai eilinė mokytoja leis, vos kai romaną išleido, tai leido, supranti, o taip, kažin ar būtų išleidę. Jo, nes Nu, tiesos ir va tada, ir nelabai man šovė į galvą, kad reikia viską sudėti į romaną, visą tą savo mintis, tai vat kaip su jumis, taip ir su mokiniais būdavo. Mūsų karta yra pagadinta karta. Mes negalim išlipti iš tų pačių standartų dar tarybinių laikų. Jie kažką keičia, daro, ten tas tai gimnazija, tai ne gimnazija, tai protai. Tai, o ką reikia pačią esmę? Nieko ir nekeičia. Nieko nekeičia. Šitai psichologija paėjo į priekį. Kažką tokio daryti, kad iš tikrųjų pedagogai taptų tie, kurie moka. O aš vieną labai gražų pavyzdį dabar pasakysiu. Atsivežė mano sūnų savo sužadėtinę Šveicariją mergaitę. Ja, jau 28 metai, dabar jau 29 buvo. Ir ji yra darželio auklėtoja. Va. Jie labai pavargo, jin pradėjo snaustis, mano duktė nuvedė ją į kitą kambarį ir paguldė. Ir dabar duktė girdė, kad jos anūkė, jos mažikė mergaitė šoka ant kilimėlio, kuris tai muziką leidžia. Ir sako, mano dukra nie, nubėgo, sako, reikia, tą galvoju, dabar tą Katriną miega, o čia tas mergaitė triukšmauja, nubėgo ir ką pamatė. Abi dvi jos ant to kilimėlio atsistojusios, ir Katrina, ta šveicarė, ir ta 5 metų mažylė, abi dvi susikabinusio šoka ant to kilimėlio. Supranta, tai yra tikros pedagogės veiksmas. Jie visiškai nesunervino. Jie labai pavargus, jie labai norės miego. Bet jie visiškai nepaveikė tai, kad ta mažykė pradėjo šokti. Ak, tu šoki, nu davai minti tada. Ir viskas, ir aš pasižiūrėjau ir pagalvojau, viešpatie brangus, juk tu apsigimus pedagogė. Gal dėl to sūnus mano ir įsimylėjo taip karštai ir myli ją.
kad tą Katriną, kad jinai tikrai beprotiškai myli.